ką tas akmuo duoda, tai užrašas paprasčiausiai. Viskas. Bent jau man taip, aš nežinau, ar aš net iš viso kažkaip. Man patinka tas tibetietiškas dangaus laidotuvės, kai išneša kažkur ant kalno, grifam palieka ir išdarinėja, ir tu velniop išskrendi. Gal aišku, tau jau nebesvarbu, kas yra, kaip yra. Tikriausiai bus tyla.